Žinot, labai nemažai mums tenka dalyvauti įvairiuose susitikimuose, tačiau tokio dar neteko turėti. Pirmas dalykas - Suvalkija. Žmonės labai konkretus, labai giliai mąstantis ir, kaip mes sakome, tikri lietuviai. Tai yra labai daug ir, žinoma, jie gali daugiau suprasti, negu mes, būdami Kaune, pavyzdžiui. Bet esmė yra turbūt, kad koks bebūtų žmogus, jeigu jo siela šilto atsidavimas idėjai, jeigu jis gali paaukoti save kilniam tikslui, jis turi apskritai visus jaudinti. Ir ko nejaudina, tai žinoma, čia gaila to, kurio nejaudina. Ir Dariaus ir Girėno likimas tai savotiškas mūsų tautos sugebėjimas skverbtis į erdvę, sugebėjimas būti savimi, sugebėjimas nebūti jokių kliūčių. Ir matyt, tai ir paskatino mus išvakarėse 50-mečio jų žygdarbio, kilo mintis padaryti filmą apie juos. Mintį padavė Adolfas, mūsų studija yra šiemet iššventė, atsiprašau, tai jau praeitį metai buvo. Praeitais metais 25-metį šventėme, mes jau turim šiokį tokį patyrimą ir drįsomės tą mintį padaryti filmą apie Darių ir Girėną, apie jų skrydį, pilna atsakomybė. Buvo 2,5 metų iki jubiliejaus, rinko medžiagą, domėjomės, susipažinom su visais tais, kurie šiandien aukštoj tribūnai sėdi, su jais visais ir daug kuo kitų, su muziejais. Ir svarbiausia, mes žinojom, kad tokia proga turės būti daromi ir kiti filmai. Ir jūs, aišku, matėte filmą, Vabalo vaidybinį filmą. Matėte Verbos dokumentinį filmą. Mūsų filmas, kaip tai pasakyti, galim drąsiai tvirtinti, yra 3. Respublikoje ir kol kas 3. Respublikoje apie Darių ir Girėną. Filmą reikia rodyti, apie jį daug nekalbėsim, kadangi jame viskas, kas reikia, yra pasakyta. Tačiau mes stengiamės, jūs pamatysite, juosta labai daug amortizuota jau yra. Galbūt kai kas atrodys neryšku, bet mes gavę originalią amerikiečių korespondentų ir operatorių medžiagą, stengiamės taip pat ir mūsų filmuotą medžiagą kažkaip pritaikyti prie to. Tai o tas tegul jūsų galbūt ir nešokiruoja. Dar vienas momentas, filmas yra rusų kalba. Bet man atrodo, visi mes suprantam, kadangi mes tiesiog po festivalio Rygoje nespėjom jį gražinti į jo pirmykštę būklę. Tai tiek keletą pastabų. Galbūt eigoje po to iškils klausimų, kuriuos mes norėtumėm ir su dideliu malonumu pasistengsim pasakyti. Kadangi mes iškėlėm visą eilę tokių koncepcijų, kurios ne visiškai pjaunasi su to, ką, pavyzdžiui, rašo moksleivis dabar, pjaunasi su visą eilę tokių dalykų, jūs patys pamatysit ir bus malonu pakalbėti.